aviacijos ta šventė. Suprantim, kad reikia gerai padaryti. Reikia dabar maskaičių. Paprasčiausiai nebūtų. Išsieni tuo šitį. O šito vietoj reikia atstumti, kad lygiai. Ten vienuolikis, jisai už pusę valandą. Jau atbandėm laiką ir vietoj. Ir nesitikė supranti, kad pataikė į tokį žmogą. Kokia graži kompanija ir pora, ir dar viena pora. Kiek turim laiko? 8 minutės. Tai gerai, tai gal kas nors kalba išdroš. Malonu matyti tiek daug pastovių lankytojų mūsų renginių. Ir dar maloniau, kai jie kariškai tai pasitempia įsirikioja prieš vėliavas ir laukia kažkokio tai svarbaus įvykio. Aš manau, kad šią tradiciją galėtume įsivesti. Jeigu dauguma jūsų pageidauja, tai kai minėsim kokį tai progą, kokį tai jubiliejų, tai tikrai galim padaryti rikiuotę šalia aviatorių memorialą. Kaip žinot, tas aviatorių memorialas yra ne vien tik muziejaus saugotis aerodromas. Ir manau, kad būtent aviacijos veteranai su dalyvavimu ir kuo šilčiausių metų dar kartą ir geros sveikatos. Lankykitės pas mus. Ačiū visiems. Ko gero, turėtume į tilto. Nepažinau jų namų. Ačiū. Dar paskui. Ačiū. Palaikyt gal? Ne. Ačiū. Palaikyt. Turiu kam palaikyti. Vieną pakeltą. Jaučia širdis, kad norėtumėt, kad dar kartą prasuktų, bet lyg tarėmės vienam. Nieko nesakau, kad pažiūrės, kad nematys. Kur? O
atvažiuosiu. Nu, rytoj bus gerai, kad atvažiuosiu, ten susirinktų visą sąrašą. Mums tai ne. Atsiriša. Atitraukiai. Palauk, duok. A, gerai. Gerai, aš čia šitą pasieksiu.